Nu tai labas rytas. Nauji metai, nauja upė. Šį kartą išnakvojau čionais. Tai startas toksai, kaip sakyti, neatvežtinis, o pernakvota. Esu Užventyje ir plauksime Ventą. Tikslas yra pasiekti Ventspilį. Tai yra kažkur 320 km berods bendroji sumoje. Startuoju nuo tos vietos, kur realiai informacijos, kaip kam sekasi, neturiu, nes dažniausiai visi startuoja nuo Ramučių. O man iki Ramučių yra 18 km. Kelias toksai turėtų būti neįdomus santykinai, nes upės vaga yra kanalizuota, griovys. Tai 18 km bus tokio įdomesnio. Nu, kaip nusišnekėjau, neįdomesnio, bet tokio sunkesnio kelio. Žiūrėsim, šiandien mano planas yra kažkur apie 20 kažkelis padaryti kilometrus. Kaip seksis, matysime toliau. Pat galiu parodyti, kokiam parke aš nakvoju Užvenčiu. Čia naktį ir skulptūros tos degė. Tai buvo labai faina. Visokių skulptūrėlių pridaryta. Labai smagėjos naktį čia švietė. Buvo atvažiavęs prieš savaitę daryti žvalgybą, tai dar šitas medis stovėjo. Dabar jau nebelabai. Tukas. Smagiai sutvarkytas tas parkas. Šiandien ta Venta yra išskirta į dvi upes. Ten toliau pamatysime užtvarą. Yra tokia špankėlė, mažas tvenkinukas. Teoriškai galima plaukti ir dar aukščiau. Bet ten jau turbūt labai būtų ta upė tokia maža. Ir klausimas, ar ten būtų įmanoma tvarkingai plaukti. Va, šitas skulptūrėlės naktį labai gražiai švietė viduj. Čia yra Užvenčio malūnas. Tie pačios internete ten daro visokios šventės, vestuves, būna pas juos renginių. Šitas parkas yra miestelio, malūno. Visą parodysiu pavyzdžiui. Nu va. Nedidelis šitą užtvankėlę. Bet vis tiek. Smagiau, kai yra čiurlenantis vanduo. Nu ką, grįžtam prie savo palapinės. Reikia viską susipakuoti, lengvus pusryčius įvaldyti, atsigert kavos ir bandyti startuoti. Dabar yra 7 ryto, pramiegojau 20 minučių kažkaip. Su miegu tai irgi, kaip sakant, dar nesu aš įpratęs. Apie 4 ryto prasideda paukščių koncertai. Nu ir aišku, jie mane prikėlė, norėjau keltis 4, bet galvoju, nu ne, reikia eiti pamiegoti vis tiek. Sunki diena, tai šiaip ne taip aš jau užmigau. Paskui pradėjau nebekreipti dėmesio. Nu žodžiu, čia reikia, kad tas įpratimas ateitų, nes tiesiog paskui, kai įpranti, tu tų paukščių negirdi. Naktis buvo šilta. Šis miegojau be termo rūbų. Užteko man tik miegmaišio. Nusimato, kiek žiūrėjau, oras geras. Jeigu ten kažkas ir nulynos, tai tikrai nestipriai ir nedaug. Temperatūra 20-24, kaip sakant, tik tai dirbk, tik tai dirbk. Gerai, susimatysime upėje. Pirmieji įriai. Kažkaip padarė kryvo. Čia seksis man plaukti. Kad čia bus nelengva. Nu, įsės pavyko, bet ar vėl ilgam.
Žodžiu, upė va tokia. Ir ploti iš esmės neįmanoma, kol kas einu. Vandens biški yra mažiau negu prieš savaitę. Jo. Panašu, kad čia man nusimato rimtas žygis. Žiūrėsim, iki kurio laiko čia ta upė bus tokia. Čia aš dar esu Užventyje. Nu, reikės dirbti. Na, biški upė pagerėjo, bet į baidarę vis tiek nesėdu, nes turbūt čia tas pagerėjimas keliem metram. Dar aš vis Užventyje, matau namai, o čia visai jau gilu. Bet, žodžiu, bandysim praeitą tiltuką ir tada žiūrėsim, gal jau pavyks ir sėsti į tą baidarę. Pas kol kas tai... Na, aišku, geriau taip eiti, negu kad reikėtų krantu temptis. Čia, kaip sakant, dar kažkiek gali. Vandens jau iki kelių, bet vis tiek pro tą tiltą aš nepraplaukčiau pats. Reikės prasistumti. Na, tiltas pavargęs gerokai. Jo, kažkada buvo tilto. Dabar bet likę tik tai tiek. Jų tiesiog nebėr kur eina. Nu ką, baidarė, varyk po tiltu. Aš tave pasitiksiu kitoj pusėje. O, nenoriu? Nu, kaip nors. Turėtum praeiti. Viskas čia gerai. Panašu, kad atėjo ta akimirka, kai galiu kažkiek paplaukti. Aišku, reikia išjudėti tik tai. Nežinau, kiek ilgai aš čia plauksiu. O, čia jau rekordas. Šiandien aš šiek įrių nepadariau. Nu, žiūrėsim, gal kažkaip negali būti upė vis laik tokia. Turi būti kažkaip ir kitaip. Matau vėl kažkokie medžiai. Na nieko, pasidėti baidarį irgi šiandien smagu. Nes kol kas tik tai nuėjau. Nu gal kilometrą kokį aš čia nuėjau. Upė ir viską. Jo, čia aš nepraplauksiu, čia teksės. Nu va, upė tokia pagerėjo, bet vėlgi nežinau kiek jau gal, nes būna ir taip. Nu, nelengva šiandien. Nežinau, kaip čia bus su tais planais, gali būti nekaip. Nu, nieko. Išgyvensim. Neturiu pasirinkimo. Turiu eiti. Ką daugiau daryti? Taksogi neįsikviesi. Na va, ir pirmoji bebrų užtvankėlė. Nu, tokia. Sakau, galėjau paplaukti 100 metrų kažkur. Galvoju, kas čia yra. Užtvankėlė, o paskui vėl. Toksai vandenėlis. Toks įspūdis, kad upėje daugėja vandens. Aš manau, čia kažkaip gyvenimas turėtų tik gerėti. Žodžiu, bebrui nepasisekė. Praardžiau užtvanką šiek tiek ir iš karto kiek vandens atsirado. Tai gal su šita banga pavyks biškį gauti daugiau vandens. Nu va, kažkas panašaus į upę ir čia gilu. Bandžiau aš čia praeiti. Šlapia. Bet nežinau, ar čia nebus vėl kokia bebro užtvanka eilinė. Žodžiu, reikia lipti į baidarę, paplaukti nors kažkiek. Tai va, nu tikėkimės gal ilgiau. Kol kas buvo tik du tokie rimtesni plaukimai. Vienas gal 100 metrų, kitas porą ar 300 metrų. Nu, bet jau gerėja viskas. Na, bandysime plaukti. Čia gal toks bus trečias šiandien, paplaukimas didesnis, nes čia tikrai gilu. Pažiūrėsim, ar čia bebras yra pasistengęs, ar visgi čia jau pati upė kažkiek tai iš savęs pagilėjo. Man čia atrodo, kad o gal ir čia gerai gali būti. Žiūrim. Kaip sakant, pradžioje neprisisvaikstam, pasižiūrim, kas čia bus. Bet plaukti šį būtų visai smagu, nes jau pasivaikščiojau gana. Čia vėl nebegyvu. Aha. Nu, kas čia?
Ką žinau? Nu, čia jau turbūt sumušiau rekordą šios dienos. Kiek aš esu baidarį. Dar niekad taip toli man neteko paplaukti. Tai žodžiu, kas ketina plaukti nuo Užvenčio, tai nusiteikit, kad teks paeiti porą kilometrų. O, jau kažkokie užtilkėlė. Bet šitą gal praeisi. Tai visgi kaip įtariau, taip ir įvyko. Čia yra rimta bebro užtvanka. Nežinau, gal kažkiek ir jos reikės pagriauti. Bet faktas tas, kad aš čia per ją pavojinga yra čia plaukti. Neišeis. Tai ką, reikia vėl dirbti. Žodžiu, va, kokią Kalnų upę pasidariau. Aišku, vanduo tai visiškai drumzlinas dabar. Nieko nesimato. Žodžiu, bebrui ir šitam nepasisekė. Nu va, priekį kokie tiesioji, bet čia žiauriai negilu yra. Aš dabar pasikėlęs vandens lygį, aišku, visas purvinas po tos užtvankos. Bet realiai, kol dar yra vandens, tai turiu prabangą plaukti. Nuo užtvankos dar neišlipau nei karto. Oi, šiaip jėga. Oras nusimato visai neblogas šią savaitę. Ten kažkoks lietutis man ne problema. Nu super. Atostogos prasidėjo. Nu, atplaukiam. Tai sakant, neilgai aš čia pasidžiaugiau, bet čia nuirklavau tikrai gerai, gal pusę kilo kokią. Tai jau čia yra super. Nu ką, žiūrim, koks čia gilis. Pagal irklą pasižiūrim. Visai negila. Čia realiai tiek irklo tik tai. Na, tai čia žodžiu. Tik vanduo ne pats švariausias, bet ką darysi. Tokiose vietose visai būna šiukšlių sankaupos. Reikės prasitempt per tą rastą ir tada žiūrėsim, kas toliau. Na, žygiuojam toliau. Čia kažkiek paplaukiau. Baidarės, kad apsukti, tai nereikia. Taip negalima. Kažkiek pagilėja, kažkiek vėl pasiklėja. Nu, kažkada aš prieisiu tą upę, kurią jau bus galima tikrai plaukti. Svarbu tikėti, nes be tikėjimo nieko nebus. Va! Oi, kaip čia. Oi, kaip čia viskas aprasoja. Nu, ką žinau. Šiaip geriau negu Šventoji pradedam, nes realiai tai nėra to tokio didžiulio kilojimosi parastus, tiesiog, kad negali plaukti ir reikia eiti upę. Bet šiaip, nežinau, viskas normaliai. Bet jaučiu, kad planai teks pakoreguoti. Aš jau, kaip sakant, optimistiškai pasiplanavau, bet manau, kad taip nepavyks. Nu, bus kaip bus. Kažkaip nesiparinu aš. Šiais metais niekur aš neskubu. Reikės upėje laiko daugiau, tai ir duosim. Na va, ir pirmasis kelio normalus tiltas. Nu, jis labai čia yra pagyvenęs. Čia per jį eina vieškelis. Buvau aš atvažiavęs apsižvalgyti. Toks įspūdis, kad vandens visgi buvo tada daugiau. Labai vien per tos tiltus reikia labai žiūrėti. Visokių nesąmonių, kuris būna. Aštrių. Nu, kažkada tai upė ir taip tekėjo. Žodžiu, čia tokie kilpeliai yra. Dabar jos pusę įveikiau. Betono gabalas valiojasi. Čia prieklo atrama, tai kaip iš apokaliptinio filmo šitas tiltas. Na jo, jisai čia toksai visai.
Nu gerai, progresas yra, judam. Na, jau po truputį daugiau sėdžiu baidariai, negu kad einu. Bet čia upė tokia, bet jau yra kuom pasidžiaugti. Jau bent jau galiu plaukti. Aišku, bebrai labai trenkia ją, kur būna labai normaliai, paskui krenta vandens lygis. Bet čia jis jau toksai visai pakankamas, kad galėtum, nu taip, medžių didelių nėra, tie krūmeliai apiplaukiami. Tai gal jau, kaip sakys, ir pramušiau tą baisiausią reikalą. Eilinė bebro užtvankėlė. Nu, upė jau tokia, daugiau jau plaukiu negu einu. Bet vis tiek, netoli jau toksai Volungių kaimelis. Nu, dar iki Ramučių bus tokios turbūt kitos, o paskui jau gal ta normalia upė plauksime. Dabar reikės kažkaip užtaugas susiplaukti. Na, ir civilizaciją priplaukiau, ir kliūčių priplaukiau. Teks lipti lauk. Na, pas mane upė baigėsi, kiek suprantu. Čia jau toks rimčiausias šios dienos iššūkis. Nu ką, aš dar gyvas, bet šiaip jau pavargęs gerokai. Faktas, kad plano aš tikrai nepadarysiu šios dienos. Nu, bet. Vis tiek judu. Praėjau biškį tokį džiunglių ruožą. Nežinau, kaip bus toliau. Ten tai kaip ir buvo atkarpoj plaukiu, buvo iškirsti krūmai. O čia žiūriu, krūmai nekirsti. Vandens daugiau, galėčiau plaukti, bet yra daug kliūčių. Pabaidžiau kažkokius paukščius. Didelis triukšmas. Upė tokia džiunglinė. Čia kelias matosi dar. Reikės čia tik tai viški. Bet tokių ruožų yra labai daug. Tai dar matau vieną, žodžiu. Kur buvo krūmai iškirsti, nebuvo vandens. Kur yra vandens, krūmai neiškirsti. Nu, kaip sakant. Nu va, upelė pasidarė tokia, kažkaip džiunglės, tokios jau nebebaisios. Jinai yra ir platesnė, galima apiplaukti, yra ir vandens. Nu, žiūrėsim, kaip toliau, kol kas tai labai gerai viskas. Aš dar gyvas vis, bet jau turbūt nuvargęs matau iš veido pats. Ką darysi, žinau, kad bus nelengva. Lietutis, nedidelis iš čia bus. Jo kaip ir turėjo būti daugiau. Ir gal gerai biškį nuplaus baidarę. O, kaip duoda. Nu jo. Į vieną dieną man davė viską. Čia nelabai yra iš ko lyja tai. O bet upė jau tokia. Labai rasoja. O upė jau visai ir tokia. Pasitaiko vienas kitas, bet jau vandenį realiai senai bebuvau. Gal ką paskutinį matėt mano išlipimą, tai vat ir buvo galbūt šitas į vandenį. Nes jau čia ir gylio yra, ir pločio yra, tai... Nes jeigu labai jau kažkas kažkur, nu tai apiplauki tiesiog. Suradau nakvynę. Artėja lietus. Žodžiu, visą šitą šlamštą reikia pereiti, užlipti į viršų. Ten yra javų laukas, o prie javų lauko yra išvažinėtas takas. Tai galėčiau čia statyti, bet čia šitariu gali būti daug mašalų. Tai ką, pakuojusiu daiktus ir varau. Varau pastatyti į viršų palatkę. Nu ką, vyksta evakuacija. Lyja, palatkė stovi. Kai kurie daiktai jau, kai kurie ne. Nežinau. O čia panašu, kad rimčiau pradės. Nu ką, reiks daryti kelis reisus. Įsinešti svarbiausius dalykus. Bet čia turbūt nebus jau gal, man taip atrodo. Kažkaip jau turbūt litų daugiau. Nu ką šiandien, 7,
pasiekiau tik Ušnėnus, tai realiai pasiekiau turbūt 2/3 to, ką buvau suplanavęs. Nu, bet yra kaip yra. Dabar reikės gerai pailsėti. Parodysiu paskui, kur palatkę pasistačiau. Tokioje įdomiai vietoje dar man neteko. Aišku, lygumas ten toks abejotinas, bet ką žinau, buvau atsigulęs kaip ir normaliai. Vokiai varo, vos suspėjau. Nu, jo. Gerai, kad išlipau čia. Reiks pralauk lietum. Vis tiek jisai nelis iki pat, nežinau kada. Na va, parodysiu, kur įsikūriau. Va, jie pat lauko. Tenais nuomoju bokštas. Ar nebus ramučių, nu, bijau tiksliai pasakyti. Žodžiu, čia stipriai pas mane įsilijo. Krito temperatūra. Palapinėje aš susitvarkiau čiužinį, išsitraukiau miegmaišį, galvoju, jeigu lyja, tai numiegau. Tai numiegau porą valandų iš tikrųjų. Dabar jau yra po 10. Žodžiu, esu pavargęs labai normaliai. Nu ką, šiandien kokia diena. Patys matėt, nebuvo šiandien lengva iš tikrųjų. Mano planai vėl nuėjo šūdien padėkot. Pasikį, nežinau, vėl aš nepasimoku, planuoju. Naktuką tokį labai sunku, žinai, visi yra įgyvenimai. Tai va. Vakarojimo tokiam fone, bus sakau visiems labanakt.